Gyvos pasakos. Sveiki vaikai ir jų tėveliai. Su jumis Gyvos pasakos ir mama Ledo karalienė. Na, o šį kartą paskaitysiu pasaką apie Ievą ir vėjų karalius. Seniai, labai seniai gyveno karalius ir turėjo 2 vaikus – Joną ir Ievą. Broliukas ir sesutė labai mylėjo vienas kitą ir kiekvieną laisvą minutę praleisdavo drauge žaisdami. Tačiau vieną nelaimingą dieną, broliui dirbant, Ieva išėjo į sodą ir ten vaikštančią ją pagrobė vėjų karalius. Tuoj pat visas miestas puolė ieškoti merginos. Buvo išnaršyti visi pilies kambariai, visa šalis, net atokiausi karalystės kampeliai. Tačiau merginos niekas niekur nerado. Ji tarsi prapuolė lyg į vandenį. Karalius iš nevilties nerado savo vietos. Na, o Jonas pabandė jį paguosti. Tėve, keliausiu ieškoti sesers. Nebijok, aš ją surasiu. Taigi jaunikaitis pasibalnojo žirgą ir išjojo. Ilgai keliavo, bet Ievos pėdsakų niekur nerado. Galiausiai prijojo ančių tvenkinį, tačiau paukščiai jo išsigandę pakilo. Jonas buvo labai alkanas, tad nusprendė vieną nusišauti. Paėmęs lanką, nusitaikė į riebiausią antį, bet staiga išgirdo maldaujamą balsą. Karalaiti, nežudyk manęs, aš tau padėsiu. Kuo man padėsi? Apstulbęs paklausė Jonas. Galėčiau pasakyti, kur tavo sesuo, bet už tai turi pažadėti nežudyti manęs ir maniškių. Žinoma, pažadu. Gerai, matai štai tą takelį, tolumoje. Eik juo, kol prieisi pilį. Pilyje gyvena vėjų karalius, jis ir pagrobė tavo seserį. Jonas padėkojo ančiai ir patraukė tolyn, bet netrukus vėl turėjo sustoti, nes kelią buvo užtvėręs didžiulis milžiniškas skruzdėlynas. Karalaitis išsitraukė kardą, norėdamas sugriauti skruzdėlyną, bet jį ir vėl sustabdė balsas. Skruzdžių motinėlė meldė neskriausti jos karalystės gyventojų. Neik čia, tarė jam skruzdžių motinėlė karalienė, suk dešinėn ir prieisi vėjų karaliaus pilį. Jonas ir vėl paklausė skruzdės patarimo ir toliau žygiavo takeliu, kol atsidūrė didžiulėje girioje. Tačiau jam vėl teko sustoti, nes kelią buvo užtvėrusi išvarta, kurios drevėje gyveno bitės. Jonas jau norėjo sukapoti medį, bet ir vėl išgirdo balsą. Karalaiti, kam tau naikinti mano karalystę? Prieš išvartą pasuk dešinėn ir eik takeliu, kol nusigausi iki vėjų karaliaus pilies. Jonas patraukė kur liepta ir išėjęs iš miško išvydo didžiulį kalną. Ant kalno stūksojo aukšta pilis. Jonas ėmė lipti į tą kalną ir, saulei dar nenusileidus, pasiekė pilies duris. Įėjęs į vidų, užbėgo laiptais į aukščiausią bokštą ir ten išvydo patį vėjų karalių, leidžiantį pasaulį lietų ir audrų debesys. Jonas drąsiai kreipėsi į jį. Paleisk mano seserį, antraip išsitrauksiu kardą. Vėjų karalius pratrūko juoku. Aš iš oro, taigi tavo kardas manęs nesužeis. Tačiau žaviuosi tavo drąsa, todėl tarsiuosi su tavimi. Matai šį žiedą? Jei iki rytojaus ryto man jį parneši, atiduosiu seserį. Taip pasakęs, vėjų karalius nusimovė žiedą nuo piršto ir iš visų jėgų, kad sviedė. Pamatęs, kad žiedas įkrito į tvenkinį, Jonas puolė laiptais žemyn, nusileido nuo kalno, perbėgo mišką ir uždusęs sustojo ant tvenkinio kranto. Jaunikaičiui nusviro rankos. Jis suprato, kad per tokį trumpą laiką žiedo niekaip neras. Tada išgirdo sakant, neverk. Jonas apsidairė ir pamatė antį, kurios tuomet nenušovė. Dovanojai mums gyvybę, todėl mes tau dabar padėsime. Antis labai greitai surado žiedą ir Jonas jį parnešė vėjų karaliui. Štai žiedas, dabar tiesiek pažadą, tarė jaunikaitis. Tai dar ne viskas, atsakė karalius. Tavęs laukia kitas išbandymas. Tai taręs paėmė maišą aguonų
ir iškratė per bokšto langą. Jei iki rytojaus surinksi visas aguonas, atiduosiu tau seserį. Jonas pasilenkė pasižiūrėti, kur išbyrėjo aguonos ir išgirdo, kad jį kažkas šaukia. Apsižvalgęs, pamatė šalia skruzdžių motinėlę. Nenusimink, tarė ji, tu nesugriovei mano karalystės, todėl už gerą atsilyginsiu geru. Žiūrėk, mano darbininkės jau triūsia. Jonas pažiūrėjo žemyn ir pamatė ilgą vorą skruzdėlių lipančių į bokštą. Kiekviena skruzdėlytė nešė po grūdelį, dėjo į maišą ir skubiai leidosi žemyn. Ryte maišas buvo pilnas aguonų. Štai tavo aguonos, tarė Jonas vėjų karaliui. Tesėk pažadą. Na gerai, atsakė karalius, eime. Karalius nusivedė jaunikaitį į erdvę menę, kurioje buvo 12 mergaičių, visos kaip 2 vandens lašai panašios į jo seserį Ievą. Jei atpažinsi seserį, abu būsite laisvi, jei ne, amžiams liksite čia kalėti, tarė karalius. Jonas nusiminė, nes mergaitės niekuo nesiskyrė viena nuo kitos, tačiau tada ausyje išgirdo tylų dūzgesį. Ir į jį prabilo bitė. Motinėlė, mane siuntė tau į pagalbą. Atidžiai žiūrėk, tavo sesuo ta, ant kurios nutūpsiu. Bitė greitai priskrido prie tikrosios Ievos ir nutūpė jai ant peties. Tuomet Jonas parodė savo seserį ir sušuko, štai mano sesuo. Ir pribėgęs ją apkabino. Ta akimirka kerai išsisklaidė, kitos mergaitės pradingo, nuo vėjų karalius, staugdamas ir sukdamasis verpetais, išlėkė iš menės. Na, o Jonas ir Ieva laimingai grįžo namo pas tėvą. Tiek pasako šį kartą. Visus, kurie stebi gyvas pasakas YouTube kanale, kviečiu prenumeruoti kanalą, sekti mūsų profilių socialiniuose tinkluose ir iki kitų pasakų. Gyvas pasakas.